Sveiki, aš esu Arminas Urbutis. O aš Paulius Danusevičius. Ir šiandien mes jums pagaminsim kulinarinį šedevrą. Aš duonas paimsiu. Tai jau sumuštinį jau čia, ne? Ja, nu bandam, aš sumuštinį, ką tu gaminsi. Aš nežinau, aš. Ką tu šiaip valgai? Prieš treniruotės, po treniruotės? Prieš treniruotės stengiuosi nevalgyti su pirma. Šiaip po treniruotės, vat, palaukti, vištieną, ryžiai, vat, kažką tokio, vat, lengvo, kad neapsunginti. Aš valgau visada, nors manęs nesimato, bet aš valgau. Ir prieš treniruotės. O baltymus? Kaip su baltymu? Vat, pusryčiams dažniausiai. Dažniausiai kiaušinienę bandau. Kiaušinienę arba avižinę košę. Aš kaitaliuoju, vat, taip. Na, čia daug turime visko. Baltyminių produktų. Mhm. Čia galima tepti tikriausiai šitą kažką. Sūris. Na, įvaryk. Bet tai nekopijok manęs, daryk kažką. Tai matai, aš su kairę ranką laikau pėlį. Tas į dešinį. Išskirtinai. Čia galima mes viską, ne, ragauti, imti. O kiek kartų per dieną valgot? Jis 5 maždaug, sakyčiau. Aš gal 3-4 ir užkandžiauju šiek tiek, bet... Jo, dar va, su užkandžiais. Priklauso kaip... Nu, alkio, asmė. Bet... Skaičiuojat kalorijas? Aš skaičiuoju daug, kiek sudeginu daug mažbo, kiek suvalgau, tai nelabai, nes... Aš tikrai nieko neskaičiuoju. Dar aišku, eina tie papildai ten, proteinas, kreatinas, viso tokie. Nu jo, bet ten kalorijų labai, labai daug iš to negaunam, tai pagrindė iš maisto, bet komanda pasirūpina, kad gautume šiek tiek baltymų. Kaip Paulius sakė, kreatiną, tai... Nebadau jam vienu žodžiu. O kaip su fast foodu reikalai? Ne, aš neatsisakau, vat. Aš irgi kartais valgau. Į savaitę kartą. Aš dar jaunas galvoju, man galima. Sezono metu galvoju rečiau. Sezono metu rečiau, bet vasarą sustoju, kur kartais nereklamuosiu, kur, bet sustoju. McDonald's. Ne. Pats jis gaminatės ir antras pusės varžiai. Šiaip įvairiai man būna. Man, jeigu va, dabar kaip dabar, kad būnu vienas, tai vienas gaminuosi, o žmona kartais pagamina ir kai turi laisvą laiko nuo dukros. O aš negaminu realiai visiškai, vat. Pas mane. Tai pas mane beveik gerai būna atrodo. Būna patiekta, ką? Pas mane beveik gerai atrodo. Aš sakyčiau, gal vištienas paelė. Toks yra ispaniškas. Ten ryžiai, daržovės. Tu gamini? Tikrai ne. Tiesiog, aš savo firminis patiekas, kurio negamin. Valgau aš. Aš nežinau, aš... Aš sakyčiau, spageti su gal... krevetėm ir vyno padažu. Toks su daug česnako ir šiek tiek pakeptos danytės liuks. Okay, šypsina gal reikia pradėti. Va, va, teisingai, va. Nu, tavo tikrai nevargysi, žinok. Va, po vėliavėlį. Aš jau įsmėgiu vėliavėlį, viskas. Aš dar šalia pasidėsiu. O kur tavo pasidėjo mėsą? Čia atsidaryti. Prakas, kaip ir namuose, su dantim. Aš sūrė pavadės, va. Nu, oi. Pasimsiu kelioną. Mano tikrai gražiaisnis. Aš dėl spalvos. Šiaip tik pėlis, ne koks, bet... Vakam šokėjai ir... Žinai. Čia pakoreguosit jūs. Kažkaip pradžiai buvo geriau su sūrė tik tai. Mano rambinas bus, aš. Patį lengviausią variantą. Aš pavadinsiu... geldutę. Todėl, kad tokia nuskendusią geldą primenu. Geldutę, gražiau skam. Solidžiai. Ačiū, kad žiūrėjote. Skanaus. Viso.